aišku, taip jautriai nieks nereagavo, kadangi buvo pakankamai toli, 800 km nuo mūsų. Bet kuo toliau, tuo daugiau ta tokia panika, įtampa pradėjo kilti. Ir būtent atėjus kinokilutėm naujiem metam, ta įtampa, kada visi išvaikai pradėjo važinėti pas save, pas tėvus, laikyti tėvus ir švęsti tos naujus metus. Virusas tuo metu išplito ir man išvažinėjant iš Šanhajaus, tai atrodo kaip, nežinau, kaip kaimas. Žmonių nėra, visi namuose sėdi užsirakinę, niekas neina, gatvės plaunamos, dezinfekuojamos, kie pastoviai pasistojimo, tai iš tikrųjų situacija yra rimta ir turiu menyje, nėra lengva apie tai išneikėti, nes žmonės praranda gyvybės. Vaistų Amerikoje kol kas nėra, tai kaip ir, sakau, pasišneikėjus su klubu buvo nutarta, kad mane leidžia namo išvykti ir kitus užsieniečius, tai dabar sėdim čia, laukiam tokio nežinomybė, nes iš klubo kaip ir nieko, iš lygos nieko, jokios informacijos dar negavom dėl sezono kaip kas ką, tai tenka čia būti ruošti čia. Gali būti, kad nebegrįšite? Viso gali būti, kaip ir sakiau, lyga kol kas dar nepaskelbė jokių žinių, kaip kas, ką, kas bus, ką darys, tai taip, kaip ir sakiau, sėdim nežinioj. Tas kontrakto statusas yra neaišus, ar jis dar galioja? Galioja, kodėl lyga vėlgi, lyga nepaskelbus, kaip toliau, kaip kas tęsis, jeigu bus nutraukiama lyga, vis tiek tada žiūrėsim, kaip kas ką, bet ten daug formalumų, kur bus mano agento darbas, ne mano. O kaip jūs pas, kaip atrodo, kiek galite laukti tos nežinomybės? Kiek mano kontraktas yra, tiek aš ir lauksiu, nu, turiu meni, aš esu su kontraktu žmogus, darbo sutartim, išleistas mokamo atostogų, kuris turi ruoštis ir laukti atkurio sprendimų. Ir sakau, pagal mane jie neužilgų turėtų kažką paskelbti ir žiūrėsim kaip toliau. Jeigu Kinijos čempionatas nebus atnaujintas, ar svarstytumėt žaisti NBA, Eurolygoje, kas sukasi mintyse? Aišku, kažkaip neįprasta tokiu metu grįžti į Lietuvą, tai sakau, kas be ko, jūs išaiškiai situacijai ir jei galimai bus sutraukti čempionatas, tai tikrai žiūrėsi, kur toliau spręs karjerą, kur baigs sezoną. Kur labiau įsivaizduotum save, kurioje pusėje? Nenoriu spekuliuoti tokiais dalykais iš tikrųjų, kada kas įvyks, tada tas įvyks, per daug spekuliacijos, kas jeigu bus, jei bus. Žiūrėsim, kas per variantai bus, kokios komandos domėsis. Šiandien pasirodė žinia, kad Dariui Maskoliūnui pasakėte, kad esate atviras kvietimui į vasario langą į rinktinę. Ar tai tiesa? Taip, šnekėjau šiandien su savo treneriu Šanhajaus komandos ir jisai sutiko, kad aš be jokių klausimų atstovaučiau rinkinį, nes po pradžių mūsų grafikas man leido padaryti, turėjom 5 varžybas per tą būtent 10 dienų langą, kur vyko tas, būtų vyko tas varžybos, tai taip išėjo, taip gavosi, aš pasakiau, kad irgi nuo sėdėtinį kabinam treniruotis nėra tas pats, čia plus pagalėsiu atstovaučiu tą rinkinį, kurios tai norėjau, viskas, jisai sutiko su tuo, viskas gerai, tai sakai, džiaugiuosi dėl to. Ačiū.